Bet žiūrėk, Raimond, aš noriu grįžti prie Algimanto išsakytos tokios prielaidos, kad galėjo būti, jog Antanas Kandrotas Celofanas buvo užverbuotas prieš tai kokių nors spec tarnybų. Galbūt čia jisai dabar jam keršijama už tai, kad jisai kažko tai nepadarė, ko jo prašė, ar ne? Ar galėtų toks atveju? Bet kokiu atveju tai yra, jeigu tokia situacija galėjo būti, o to negali atmesti, nes mūsų valstybėje visko gali būti, bet kokiu atveju viešoj erdvėj ir šiaip įstatymai ir prieš įstatymus turėtų būti visi lygus. Turėtų būti ir tai skelbia mūsų konstitucija. Tai šiuo atveju dar prieš kokį 10 metų aš manyčiau, kad tiems pareigūnams būtų pradėtas imuniteto tarnybos koks nors vidinis patikrinimas. Deja, dabar atrodo, kad iš vis viešas smurtas iš būtent šitos struktūros jis tiesiog liejas. Tai iš tikrųjų stebina. Jo, supratau. Noriu tik priminti žiūrovams, kad 23 dieną jau mes turėsime Bartuševičiaus bylos metinės. Algimantai, vat, ta proga, jisai pareiškia, kad Panevėžio teismui duos parodymus, jeigu leis oro sąlygos, tiesa, šiandien buvo atgabentas advokatų ir davė kažkokius parodymus teisme. Tai sakykit, kodėl jo vis tik nepasodina pas Filipavičių, jeigu jis ir pakankamai žūlį elgiasi, kaip sako vaikų advokatė ir panašiai, kas nutiko ten? Ne, tai klausykit, čia aplamai yra vieša paslaptis. Jisai yra pakankamai šefuojamas rimtų žmonių, aš jau ne kartą sakiau ir sakysiu ir kartosiu iki užkimimo, kad jeigu Latvijoje veikia didžiulis ir veikia ko gero, bet dalinai apdraskytas pedofilijos tinklas pasaulyje veikia, nes laiks nuo laiko būna didžiulės operacijos, kur ten šimtais pedofilų sulaikoma ar areštuojama. Taip, ir pakankamai žinomų tokių. Taip, būtent su didžiuliais triukšmais, tai Lietuvėlė lyg tai būtų vienintelė oazė, kurioje nieko nėra, bet dėja laiks nuo laiko tie dalykai kaip į laikšmą išlenda. Tai man čia labai aišku, kad paprasčiausia jisai turi užtarėjus ir labai rimtus, kurie, kaip ir Eligijus Masiulis, ne vienos dienos nesėdėjo reštiniai, kur Lenskis sėdėjo, šitas nesėdėjo Masiulis ir jisai nesitikėjo. Ten, kadangi jis buvo surištas su tulpių paštu ir iš pradžių jis nieko nekalbėjo apie... Tulpių paštas apsaugo nuo reštinės pasirodo. Jo, tai būtent apie... Masiulis ilgą laiką, kol tikėjo tulpių paštu, tai yra Dalia Grybauskaitė, kuriuo šito pavadinimu slepiasi, jis tylėjo ir nieko apie ją nesakė. Tai kaip pamatė, kad jau lygtai dūmai rūksta, tai pradėjo viskai jau kalbėti, kodėl medžiagoj nėra apie jo kontaktų su Dalia Grybauskaitė. Nes prokurorai paėmė ir išėmė šitą gabaliuką. Škirpo gražiai žirklutėm. Tai. Jinai turėjo minimum būt pakviesta kaip liudininkė. Kažkada, tarkit, pačioj pradžioj nepriklausomybės prezidentą Brazauską kvietė liudininkų, kuris liudijo prokuratūrai, tarp kitko. Ir jie taip netgi pažeminamai elgėsi su jo labai iššaukiančiai. Bet čia lyg tai būtų atskira tema, bet viskas tarpusavy ryšasi. O šiuo atveju tai čia yra man aiškiau negu aišku. Bet suprantat, ką tai suponuoja? Tai suponuoja vėlgi, kad aha, kyšis versta paskola, o šiuo atveju jisai taip chamiškai atsiprašau, bet iš tikrųjų pagal tos advokatės liudijimus, tai mandagiai pasakė išaugiančiai, aš jaučiu, kad tiesiog chamiškai, taip kaip jisai to čia dviračių šau ten vaidindavo, tai panašiai elgėsi ir su teismu, nes jis žino, kad turi užnugarį. Ir žinoma, jam pakliūti areštinė yra baisoka, kadangi kas yra, tai nusikaltėliai, bent vyresnio amžiaus nusikaltėliai, dabar jaunimas jau keičiasi matos, ko gero nežinau, bet anksčiau tai žiauriai su šitais vaikų privartautais susidorodavo praktiškai kalėjimuose. Nu, jie tipo patys neiškentę pasikardavo kabutėse, bet dėja tai... Na taip, būdavo daug istorijų, žinom. Ja. Taip, taip, kad, žinot, jie iš tikrųjų kaip velnės kryžiaus bijosi kalėjimo, bent ir to pirminio tos areštinės, bet klausykit, kitųgi nesaugo, jos sodina, o dėja, vat, šitos ponus, atskirus ponus, paima ir kažkaip nematoma ranka, taip, saugo jos. Reiškia, išvada labai aiškiai.
Kita kartą, kai kalbėsi su Antanu Kandrotu, pasaky, kad pasirūpintų tulpių paštų jisai savo dėžutėj toj paštų. Tarp kitko, čia man priminė Algimantas tą pokalbio, reiškia, vieną detalę pamiršau su ponu Kandrotu, kad aš jo klausiau, iš kur tas filmukas, kuris, reiškia, nufilmuotas, kurį transliavo Skirmantas Malinauskas. Aš paklausiau, kaip jis galėjo patekti į Skirmanto Malinausko rankas, va šitas įrašas. Tai jis pateikė tokią versiją, kad kai darė policija kratas ir paėmė kompiuterius, ten ir buvo tas įrašas. O, tai dar vienas agentas, reiškia. Tada dar įdomiau, o kaip vis dėlto pateko. Tai policija atidavė, reiškia, patikimam asmeniui ir taip ir pateko. Ričardai atidavė, pardavė, baigė žmonės. Baigit, ką ten pardavinėt? Už ačiū niekas tokių dalykų neduoda. O gal specialiai reikėjo sukompromituoti, ką nors, tai tada duoda ir netgi, aš atsimenu, kaip mesgi žinom, kaip atsirado knyga ten apie liudijimus prieš prezidentą Nausėdą. Kai reikia, tai taip. Kai reikia, taigi negali sakyti, kad tie du knygos autoriai atėjo ir nusipirko į VSD ten visą informaciją. Jie tiesiog atnešė ir padavė. Jūs nepamirškit, kad Skirmantas Malinauskas dirbo Sauliaus Skvernelio vyriausybė, vadovaujamos vyriausybės komandoj. Taip, turėjo gerus ryšius. Atsakingas būtent už, sakykim, korupciją ir ten, aš dabar tiksliai pareigų nepasakysiu, bet iš tikrųjų jis bendravo su tarnybom, nu, tokios jo buvo pareigos. Tai